Prasidėjus Rusijos karinėje agresijoje Ukrainoje grįžo diskusija dėl sovietinių paminklų ir gatvių pavadinimų. Paminklai jau nukeliami, tačiau nemažai gatvių pavadinimų nekeisti nuo sovietmečio. O Vilniaus centre veikia 1940 metais Saulį iš Maskvos parvežusios poeto Salomėjos Nėries vardo gimnazija. Mes paminklus nukelsim. Gatvių pavadinimus mes pakeisim. Bet ką darysim su švietimu? Ką darysim su ugdymo įstaigom, kurios turi, na, tam tikrą prasme, sakyčiau, Lietuvos komunistų partijos lyderių vardus. Ką darysim? Seime registruotas vadinamasis desovietizacijos įstatymas, tačiau mokyklų pavadinimo klausimas jame neliečiamas. Jį priėmus būtų galima ne tik nukelti sovietmečio paminklus, bet ir keisti gatvių bei aikščių pavadinimus ir taip pasak iniciatorių desovietizuoti visas Lietuvos viešasias erdves. Yra tam tikri išlikę propagandiniai mygtukai. Mes matom, kaip tokius propagandinius mygtukus šiandien Ukrainoje ir visame pasaulyje naudoja Putino režimas. Iš esmės, vat, sovietizmo šitą dalį, tai atspindi visi šitie sovietiniai simboliai, taip pat, aišku, atitinkamai paminklai, kiti ženklai viešuosiuose objektuose, kuriuos šitas įstatymas turėtų sukurti prielaidas būtent ir panaikinti. Tai tam tikrą prasme mažinamos, sakyčiau, galimybės Lietuvoje šitą ideologiją skleisti ir jai pasireikšti. Lietuvos gyventojų genocidų ir rezistencijos tyrimo centro istorikė sako, toks įstatymas reikalingas, tačiau gali kilti sunkumų vertinant kai kurias asmenybės. Regimieji ženklai, paminklai, čia yra toks labai akivaizdus sluoksnis, kuris iš karto plika akimi pastebimas. Tačiau pradėjus giliau labiau dirbti su šitais paveldo objektais, atsiras net nebejoju didžiulę plati pilkoji zona, kurioje bus daug kultūros veikėjų, kurioje bus daug tokių pavarčių, kurios yra ant ribos, kokius nors gatvėvarčius paliečiant. Mums tikrai reikia galvoti ne tik kaip pakeisti ženklą ar nuimti paminklą, bet mes turim daugiau pasakoti būtent, kas mums nutiko ir kokią mes istoriją išgyvenome, daugiau kalbėti apie įvykdytus totalitarinių režimų nusikaltimus, daugiau pasakoti apie tai mokyklose. Nors įstatymo projektas dar tik įregistruotas, Raseinių rajono meras sako, jau dabar aptarinėjamas pirminis keistinų gatvių pavadinimų sąrašas. Mes jau dabar po truputėlį inventorizuojamės, kurios gatvės, na, galimai galėtų būti keičiamos, kaip pavyzdys, tikrai Cvirkos gatvė, Raseinių rajone yra, Liudo Giros gatvė yra, Salomėjos Nėries gatvė yra, Pionierių gatvė yra, Melioratorių gatvė yra, Kosmonautų gatvė yra. Prieš šią savaitę mes savaitės pradžioje turėjom jau susitikimą su Raseinių miesto seniūnaičiais ir, nu, tą klausimą iškėlėm. Nurodoma, kad kiekvienas objektas būtų įvertinamas individualiai. Priėmus įstatymą savivaldybė turėtų įvertinti viešuosius objektus ir pateikti tarpžinybinį komisijai sąrašą tų, kurie kelia abejonių. Komisija teiktų rekomendacijas gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centrui dėl sprendimų keisti ar naikinti minėtus objektus. Reporterė Enrika Gecaitė, Vilnius.